Sveiki, čia Liepos antrosios trumpačios žinios. Pradedam. Lietuva ir Vokietija birželio 30-ąją pasirašė susitarimą dėl karių buvimo viena kitos teritorijose. Šis susitarimas turi tiek grinai praktinę, kiek ir simbolinę reikšmę. Dokumentas nustatys šalių ginkluotojų pajėgų buvimo viena kitos teritorijoje sąlygas, suteiks pagrindą nustatyti naujas taisyklės dėl karių skaičiaus ir buvimo šalyje trukmės. Taip pat juo bus išsprendžiami aplinkosauginiai reikalavimai, telekomunikacijų naudojimo, humanitarinės pagalbos, paieškos ir gelbėjimo operacijų sąlygos ir kiti klausimai. Toks susitarimas demonstruoja gilų abiejų valstybių bendradarbiavimo lygį. Kol kas Lietuva turi tik vieną tokį susitarimą su JAV. Susitarimą pasirašyti pasiūlė Vokietija. Jis įsigalios, kai bus ratifikuotas Seime. Vokiečių kariai su sunkia šarvuota technika šiuo metu yra dislokuoti Rukloje ir sudaro jungtinio NATO bataliono pagrindą. Pentagonas sudarė 20 Kinijos kompanijų priklausančių susijusių arba kontroliuojamų Kinijos kariuomenės sąrašą. Jis nėra paviešintas, bet į žiniasklaidą nutekėjo Pentagono laiškas JAV atstovų rūmų ir senato nariams. Pagal įstatymą toks sąrašas gynybos departamente turėjo būti rengiamas jau nuo 99 metų, tačiau pirmą kartą tai buvo padaryta tik šiemet. Į sąrašą įtrauktos tokios kompanijos kaip Huawei, Hikvision, China Mobile, Aviation Industry Corporation of China ir kitus. Primename, kad pagal įstatymus visos Kinijos kompanijos privalo pilnai bendradarbiauti su šios valstybės institucijomis, pavyzdžiui, perduoti visą surinktą informaciją apie paslaugų ir prekių naudotojus. Kaip žinia, Huawei vis dar neprarado vilties dalyvauti 5G mobilių tinklų plėtojimo procese. Huawei ir ZTE įranga jau dabar yra aktyviai naudojama Lietuvos mobilaus ryšių operatorių. Lietuvos nacionalinio kibernetinio saugumo centro duomenimis net 57 Lietuvos viešojo sektoriaus institucijos naudoja Hikvision kameras, įskaitant vadovybės apsaugos departamentą ir pasieniečius.